He became the youngest MVP at the FIBA Eurobasket 56 years ago in Moscow at just 20 years of age. A 1.93 meter juggernaut guard forward from Lithuania with a fearless approach. He took on the best guards, but also mixed it up with the opposing bigs in battles for rebounds. His list of podium finishes is breathtaking. Let's watch the video. What a career. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Modestas Pauliauskas from Lithuania. Hello, basketball community. Gerbiamieji, šiandien man yra didelė šventė ir pasinaudodamas šią progą noriu padėkoti FIBA už tokį aukštą mano darbo įvertinimą. Aš kartu su savo šeima džiaugiuosi, kad esu taip pagertas tarp geriausių pasaulio krepšininkų. Pradėjau aš tą, esu dėkingas savo likimui, kad jau pradėjęs nuo šešių metų pradėjęs žaisti krepšinį, jau 17 metų buvau pakviestas į geriausią Lietuvos krepšinio klubą, į Kauno Žalgirio krepšinio klubą. Pasinaudodamas irgi šią progą norėčiau padėkoti šiam klubui, kuris mane lydėjo 14 metų, sudarė man puikias sąlygas treniruotis ir sėtis ir dalyvauti įvairiaus masto varžybose. Padėkoti šitam klubui ir jo administracijai, kuri man domėjusi manim ir sudarė visas man sąlygas. Kartu norėčiau padėkoti ir savo pirmiems treneriams ir vėlesniem treneriam. Tai yra Vladui Knašiui, Vytautui Bimbai, Vladimirui Kontrašinui ir Aleksandrui Gomirskiui, kurie mane lydėjo visą mano kūrybinį gyvenimo krepšinį kelią. Džiaugiuosi, kad man pavyko pasiekti šitų sporto aukštumų ir Europos, ir pasaulio, ir olimpinių žaidynių metu. Tai didelė pagalba šitų žmonių, šitų trenerių ir aš jiems dar kartą dėkingas. Šiandien aš norėčiau padėkoti ir tiems žaidėjams, su kuriais man teko. Aš šiandien jų pavardžių nenorėčiau čia paminėti, nes jų buvo daug ir mano klube, ir Sovietų Sąjungos komandose, ir vairiuose kitose klubuose, kur man teko dalyvauti. Norėčiau kartu padėkoti savo bendražygiams ir kolegams. Taip pat sveikinu šiandien, pasinaudodama šią progą, sveikinu visus laureatus, kurie yra kartu su manim pakviesti būti šlovės muziejuje ir palinkėti jiems kuo geresnės sėkmės ir sveikatos. Ačiū. Thank you.